ракета Дурхамової. Дурхама! Дайте приємний вік на результата. Дурхама демонструє саме пісню з якеї. Taškų metimas netaiklus ir vėl Aizėja Armudas tuo tolimu perdavimu inicijuoja dar vieną tolimą perdavimą ir Martynas Varnas smaginasi. Progorinė linija, Laklainas Andersas liečia vienas takamo lygytis Radzevičius, Vilniaus rytas kubai prieki ir triškinantis teimas iš viršaus dar lieka laikosi, bet atsakymui pirmoje mačio pusėje.